Šiauliams buvo po rimto mūšio. Karaliaus Mindaugo taurėje pralaimėjimas Jonavai irgi po rimto. 18-13 ankstyvas Žalgirio pranašumas. Rungtynės kol kas iš tiesų. Jau ne kartą suminėjęs, komandos biudžetas yra vienas kukliausių lygoje, bet čia Kryvas. 2 plus 1. Kai vienas įsijungia, atrodo, kad vienas keista žodis. Taip, Šveigaliovėn. Čia labai keista skylė. Į priekį šį sezoną. Darbas gynyboje, lipimas per galvą, simimas kamuolių. Na, tiesiog svaigau prie teliko. Jis sėda ant suolo, dvi turi ir Mantas Kalnietis pradėjo sunkinę starto. Penkite, koks geras. Marius Valinsko perdavimas Danieliu Nėrius. O, kai puikiai pagelbėjo čia Arturas Žagaras. Perskaitytą situaciją, perimtas kamuolys iki galo. Latvijos berliukas. Jeigu Kevano užžais nugarą. Tas ir vyksta, pagalbos nėra, taškai su pražanga. Keistas epizodas. Na taip, tikrai reikėjo. Šiandien? Kevano, pagavimas, mėgimas, 3 taškai ir dar ir pražanga. Tad kilinuko rezultatas lygus 3-3, dar kartą Tomas Dimša ir dar kartą taigi. Padidino savo pranašumą. Tiesa, nežymiai, bet taip, persprauti ir toliau Liudauras Valevičius. Lambrektas, numetas kamuolys, čia į baudos aikštelį Žagaras prieš Ulanovą. Įtės krepšinis, jis labai drąsiai, ispaniškai rūkiniauja, kaip kad Edgaras Ulanovas. Faktorius po krepšių nepadėjo dualai, o Kalnietis apiplėštas. Ir čia jau Žalgiris prasižengti nebesugebės, duala kamuolį iš viršaus grūda. Slekavičius apibėga du varžovus, išvedo metimu Igno Brazdeikį, čiukšt, plus 20. Matėjus Kryvas ir jo galimybė pasigalinėti su Rafaeliu Rodrygešu. O, lengvai. Ir Brazdeikis. Gražus Dimšos Valinsko perdavimas ir... Ir turbūt, kad ne tik Kaune, nes turės laiko. O Vantas Kalnietis, kuri švenčia pergalę 18 taškų skirtumų.